Gerai, trumpų istoriją, greitą istoriją, bet dažniausiai, kai žmonės taip pasako, jie, bliau, žiauriai ilgai užtrunka. Vakar parduotuvėje nuėjau pirkti maistą rydenai ir vaikštau ir žiūriu, matau, yra daug panelių, kurios dalina visokį nemokamą maistą. Man visada patinka nemokamas maistas. Tai, aš nuėjau prie tortilijų ir sakau, wow, jūs esat genijai, pastatė tortiliją šalia alaus stendo. Bet čia ne paskutinis dalykas, pats protingiausias dalykas būtų prie moteris hygienos priemonių, mes žinome, apie kokias priemonės mes kalbam, pastatyti šokolado stendą. Hormonai. Jep. It's fancy. Vaikštų žvėrinė, bet tų žvėrių kaip ir nerandu, tai nerandu. Tik tai žiurbliukas. Lada.